galima groti gitarą, naudojant vieną pirštą. Paklausykite. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Taigi, manau visai neblogai skambėjo, ne? Ką aš čia padariau? Iš tikrųjų, aš panaudojau kitokį gitaros derinimą. Nestandartinį ispanišką, bet kitaip suderinau gitarą. Ir šitas derinimas yra dažnai naudojamas. Jeigu jūs norėsite apie šitą derinimą sužinoti smulkiau, spausite laikus, surinkus 25. Paruošiu video viską apie šitą derinimą. Nori groti gitarą? Atsisiųsk programėlę Gitarija. Nuoroda apačioje. O dabar aš pirmiausia sugrovau gamą ant trečios stygos šiuo atveju. Dabar praudomas per stygas. Galiu taip pat panaudoti pirmą stygą, ne? Savo muzikinę klausą, todėl labai rekomenduočiau išbandyti šitą derinimą. Ir jeigu jums pradžiai iš vis sunku mokytis groti gitarą, spausti įvairius sudėtingus akordus, galite jį puikiausiai naudoti, prisiderinti ir netgi kurti įvairias dainas ir melodijas. O jeigu norite išmokti groti gitarą ar patobulinti savo jau turimas žinias, spauskite nuorodą apačioje. Knyga besimokantiems groti gitarą.